Mados namai Dior savo naujam projektui Paryžių iškeitė į Kaliforniją ir pristatė vesternų dvasę alsuojančią kolekciją. Manekenės vilkinčios vesternų įkvėptais drabužių deriniais su Meksikos ir Peru tradicinių raštų prieskoniais žingsnevo dulkėtų podimų Kalabaso kalbose. Renginyje dalyvavo tokie garsų svečiai kaip Rihanna, Charlize Theron, Kate Bosworth ir dainininkas Nikas Jonas. Kolekciją sukūrė Marija Gracija Čiūry, kuri per pristatymą prisipažino norinti, kad kolekcija paliktų išbaigto projekto, o ne paskirų ansamblių įspūdį.